laukus tau glostomis grįžtam į juostą laimingų mūsų valandų, kada linksmai apsikabinę šokome lyg paryčių. Kad jausmai nepapostų, pakelkime tostą už laimę būsimų dienų. Mes pasiilgom vienas kito, tai svarbu, kad esam kartu. Ir kai mintys atvers kelius į tylą, lauksiu aš tavęs. Ir visi kartu, kas buvo pražuvo, bus viskas gerai. Aš atsiprašau, jei buvo meilės per mažai. Tik tavo artumo man trūksta labai. Spindesi akių tau sugrąžinsiu būtinai. Šiandien išskirtiniai šventei Mindaugo karūnavimo dienai atvežėm nuo Simno sriubą, tai elniena, čia vietiniai elniai ir šamo sriuba. Tai labai skani sriuba, prašom ateikit, paragausit, suvalgysit, norėsit ir daugiau. Čia ir pagėdausit, ir pavalgysit, ir blynų paragausit, ir mėsos, ir duonos naminės, ir pyragų. Nu nestovėkit už vartų, užeikit, užeikit. O varna lėša. Tai koks dar jausmas atvykus į daugus? Nuostabu, žinokit. Šitiek žmonių, toks oras dabar va prašviesėjo, saulė išlindo. Labai gražu. Tik atėjom, dar nieko nemačiau per daug. Nebežinau, kas daro, soj tada ledą lūžė. Ir kas mane nukydė, kartu jau ar gegužį. Pasipuošėm, nes Rūta mezga šitas juosteles. O aš pasisivau tautinius drabužius, nu reikia kažkur tai parodyti. A mano parapija tai yra rumbonių švenčia visi. Bet šiek met nutarėm atvažiuoti į daugus. Mindaugai, daugai. Valstybę aš sukūriau. Iš žemės lopinėlių, iš jūros, iš dangaus, girdi morta. Sūnus užauginome, narsius. Jiems visada rūpės valstybė Lietuva. Jie kiekvieną žemės sopulį kardu apgins. Tai amžinas sveikinimas valstybei Lietuvai žodžio didžiu. Grožėkitės, didžiuokitės, mylėkit ją. Neškite pasauliui žinę, kad Lietuva laisva. Ant amžių amžinųjų karališka garbė įkarūnuota. Būkite pasveikinti visi dvasia ir širdimi artimi Mindaugo idėjai. Šiandien visa Lietuva mini mūsų valstybės, Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo ir tautiškos giesmės dieną. Labas vakaras visiems atvykusiems šias iškilmę švęsti Dauguose. Nežinau geresnės ir gražesnės pasaulį vietos visiems mums draugė švęsti Liepos 6-ąją. Ypač svarbią ir reikšmingą Lietuvai dieną. Brangus Alytaus rajono žmonės. Kiek stiprus ir vieningi esame, tiek
stipri Lietuva. Alytaus rajono savivaldybės tarybos 2023 metų birželio 29 sprendimu. Alytaus rajono garbės piliečio vardas po mirties suteiktas Laurynui Radziukynui. Taigi, priimti Lauryno Radziukyno garbės piliečio ženklą, ženklo miniatiūrą ir liudijimą kviečiame Lauryno Radziukyno giminaitį Agnių Stanulį. Prašome rajono merę ir Agnių Stanulį pasirašyti Alytaus rajono garbės piliečių knygoje. Šiek tiek keista man pačiam priimti apdovanojimą skirtą žmogui, kurio neteko sutikti. Bet Lauryną Radziukyną pažinau per savo senelės pasakojimus apie dėdę atvykstantį iš už Atlanto, dėmesingą savo kraštui ir kiekvienam sutiktam. Kviečiu apsilankyti Lauryno Radziukyno Kurnėnų mokykloje ir pasidžiaugti tą dovaną, kurią turite. Ačiū labai. Down, pasaros naktį.
Ir visada pravažiuodami pro mokyklą, matydami tos mokyklos bokštą, visada jauti, kad mums tai nėra tik tai pastatas ar mokykla, tai yra mūsų giminės istorijos dalis. Ir tavo pradžia, ir tavo